Sveiki, su jumis sveikinasi Ignas Čiulpas ir Akseleratorik žinios. Lietuvos mokyklose yra chujova aplinka. Mokiniai skundžiasi, kad chujova aplinka kenkia jų kūrybiškumui. Man užduoda namų darbų, žinot, kiek man užduoda namų darbų? Istorija, lietuvių, matematika, anglų, lietuvių. Ir aš galvoju ne apie namų darbus, o kad turėsiu šikti skylę, nes nėra normalaus tūliko mokyklai. Statistika rodo, kad mokiniai mokykloje jaučiasi chujovai. Ir ne tik dėl to, nes reikia mokytis. Prie užsipisimo prisideda baltos sienos, skylės vietoj tūlikų ir uniformos. Tikina moksleivis Povilas Skundžius. Eini koridorium. Ir balta siena. Tada galvoju, jeigu šita siena būtų žmogus, koks žmogus ji būtų? Būtų lavonas. Nes tiesiog balta siena. Man patinka save perteikti žmonėm per drabužius. Ko aš čia padaryti negaliu, nes mokykla draudžia eiti į mokyklą su bridžiais. Tai aš nesprantu, ar čia sovietmetis, kad bridžių negalima nešioti. Daug kas sako, o, bridžiai, tai nei šortai, nei kelnes. Taip, tai yra auksinis viduriukas. Jei jūsų mokyklos aplinka taip pat yra chujova, apsilankykite internetinėje svetainėje www.pimpmyschool.lt. Čia buvo Ignas Čiulpas ir Akseleratorik žinios. Il fianchino bloccato e ne ho fatto marmellata.